know that I'm the queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us, I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us, please don't give up on me. At least give me a try. Cause you're the... Sveiki, bičiuliai. Ką, šiandien dienelė tarp kanalų, tiksliau vienu kanalu, kuris truputį vis keičia kryptis, vėjas nesilpnas, apie 6 metrai per sekundę, kartais tenka prieš srovę, prieš vėją plaukti, tai taip plaukimas šiandien lietas. Nu, bet neturi daugiau jokių kitų pasirinkimų, galvojau dar kaip šiandien gal pasimti laisvadienį. Bet kad nieko neišloši, rytoj taip pat nieko gero oras, poryt irgi, žodžiu, visas dienas vėjas man nelabai palankus, tai reikia kapoti. Tai va, tiek žinių šiandien. Visą dieną šiandien va tai va plauksiu tiesiai. Jokių daugiau posūkių nebus, tiesiog tiesiai. Tarp meldynų. Nu dabar neš atgal mane. Nes lengva srovė eina irgi yra. Nu ir dar vėjas visiškai nepalankus. Tai negaliu iš dalies sustoti, nes paskui būna bye bye. Dabar taip ir kluoju ir galvoju. Klausimas, ar aš dar iki 22 dienos spėsiu? Aišku, turiu savaitę laiko, bet vis tiek. Čia bus normaliai kilometrų prieš srovę. Nu, nepažadu. Dar tas vėjas visiškai nepalankus. Ne vieną dieną nebus vėjo, kad pūstų į nugarą. Bus arba šoninis, arba į kaktą. Kas irgi man neprideda bonuso plaukiant prieš srovę. Tai taip, kad, nu, jeigu ne 22, tai tada sekanti data, kada tas vairuotojas atvažiuos su būsiku į Tulčą, bus 29. Jo, tai vadinasi, tada jau tik tais lapkritį grįšiu į Lietuvą. Nu, matysim. Čia nelabai išeina kažką prisiplėšyti. Kai plauki prieš srovę, tai iš viso reikia džiaugtis, kad judi į priekį. Už šito keliuko yra kanalas, kuris visai trumputis, ten gal 50 ar 100 metrų ir juodoji jūra. Tai visai prie pat galima nuplaukti ten, pasižiūrėjau per mepsus, bet tas nuplaukimas galvojau, gal bus tiltelis kažkoksai, nes iš mepsų atrodo, kad tiltas ir gali praplaukti, bet pasirodo čia supilto žemės, kelias padarytas, niekur taip neįplauksim, reikia baidarę persinešti. Ir tai, vėjas nemažas, dar vis laikosi, tai jūra jaučiu irgi visai smagiai ošia. O dabar yra jau
pusė, be 15:05, tai sakiau jau nuo 5 valandų pradėsiu ieškotis nakvynės vietos, nes čia truputį kita situacija. Čia yra kanalas, tai visur aplinkui meldai. Viena kita pasitaiko tokia stovyklavietė. Koks vienas kitas arkliukas joje stovi, žirgelis. Tai jau susiras nakvynės vietą iš dalies kokius 4 kartus sudėtingiau negu šiaip Dunojui. Nu, čia Dunojus. Mažas kanalas, sąlyginai. Tai va, už 15 minučių pradėsiu jau intensyviau žiūrėtis nakvynį, nes 6 valandą jau deadline'as visiškas. O rytoj bandysiu keltis anksčiau, nes šiandien labai vėlai pradėjau ir kloti. O dar kaip prieš srovę, rytoj taip pat išsilaikys vėjas į kaktą iki pusiaudienio. Tai yra reikalų. Kokia kita žolė? Čia ne žolė, čia. Auč. Vieno savo šiam nepasistatysiu, palapinės. Be šansų. Pala, o ten kas? Aha. O, arkliukai. Matau. Supratau. Nu ką. Turim deltą. Ten jūra tolumoj. Čia kelias. Čia žolytė nebloga, bet nuolydis. O, ir aklys nori kažko iš manęs. Visa brigada. Atbėga. Net ir mano dronas truputį užgaravo, užrasojo, bet žirgai nerealūs. Visiškai nebijo net drono, neišėjo paganyti su dronu žirgų, sau stovi ramiai, kaip į bitę žiūri, bet dėl to ežeriukai nežiūrėlių, tai čia žvejų rovis. Gaila, nelabai turiu dabar laiko žvejot, nes šiandien įveikiau nepilnai tik pusę kanalo ir tai anksčiau pradėsiu dieną tikrai. Rytoj dar ir lietaus turbūt gausiu. Ir rytoj jau turėčiau iš štai šio kanalo išplaukti ir pasiekti San Džordžio miestą. Tai puikiai matosi ir navigacijai šitas reikalas. Tuo ir parodysiu. Nu va, tai dabar va, yra 2 tos vagos pagrindinės. Šita aukštutesnė vidurinė yra Tulčios, apatinė San Džordžio. Tai rytoj aš turėčiau pasiekti ją, kokį 7 ryto pradėsiu ir kloti, manau.
Ir dabar kol kas nuo tulčios 176 mano sąskaitoje. Neblogai. O... Na, išsaugom pėtsaką. Taip, čia bus 6 diena ir klaimo nuo tulčios. Nu, o koordinatės... Štai čia. Viskas čiki piki. Minus 2 altitudė rodo. Geras. Nu, nežinau, čia minus 2, bet kažkas tikrai panašaus apie 0. Nu, nakviniai vietą šį bytą radau. Tokia žolė mažiau kieta negu visur kitur aplinkui, tai tokį mažesnį plotelį savo atradau, nes visur arkliai arba karvės pasidarbavę, tai tokio švaraus ploto nelabai daug kur ir yra. Tai aplinkui va. Tokių minų laukas. Bet viskas normaliai. Žolė neperkiečiausia man. Dugno nesudraskys. Eina į pabaigą kelionė. Tikiuosi vakar vlogelis patiko. Išplaukimas į juodą jūrą. Nu, tikrai. Ta man diena tokia buvo labai... Emociškai labai išsekinanti, nes prieš tai daug ko nežinojai, ta prasme, pirmas kartas jūroj su baidare, nu daug nežinomybių, kaip bangos, kaip vėjas, kaip kas, tai tokio jauduliuko buvo, tai po to dienos pabaigoje jau toks išsekęs ne fiziškai, bet jau toksai visai, vis emociškai ir fiziškai ir jau dar plus, kai buvau nevalgęs pusę dienos, tai jau ragas buvo ten trečią, ketvirtą, kai atplaukiau į Suliną. Bet jau dabar viskas atsigavau, dabar reikia tiesiog laikyti tempą. Šitas kanalas iš dalies toksai kaip ir prieš srovę, nelabai jis man tai pasiduoda, jeigu neirkluoji, neša truputį atgal. O kai jau pasieksiu San Giorgio, bus rimčiau. Tai, nu, turiu savaitę, būtų smagu spėt ant 22, tada jau 23 būčiau Vokietijai. Dabar kol kas šiai dienai, nežinau, čia va, jums klausimas, jūs daugiau būnat prie kompo, telefonuose, nu, aš irgi dažnai būnu, bet reikia ir kol laikyti. Nežinau, kaip dabar dėl to karantino. Kol kas šiai dienai iš Vokietijos važiuojant į Lietuvą, Lietuvoje nereikia karantinuotis. Aš važiuosiu iš Vokietijos, kaip ir mane pasims iš Vokietijos, tai kol kas nereikia karantinuotis, bet... Kirsime Lenkiją, tai vėl klausimas. Bet iš Lenkijos irgi, kiek žinau, dabar nereikia irgi karantinuotis Lietuvoje. Nes jeigu nereikės karantinuotis, tada darysiu sutikimą, susitiksime visi, kas norės, tas atvyks. O jeigu reikės karantinuotis, tai manau, neverta daryti sutikimo, nes oficialiai aš net ir negaliu daryti tada sutikimo. Iš karto turiu važiuoti namo ir sėdėti 2 savaites. O po tų 2 savaičių daryti sutikimą kažkaip be ryšio, man atrodo. Tai turbūt čia paskutiniam dienom, kai jau būsiu Vokietijoje, jau spręsis tas karantinavimosi klausimas. Bet gal jūs daugiau žinot, tai rašykit komentarus tikrai, nes aš ten nei jų webuose, nei ten tos Lietuvos ten... Sveikatos ministerijoje ten nieko nesidomiu, nieko nežiūriu, kokia ten. Žinau, kad Lietuvoje šiaip daug atvejų, bet nelabai kas, kam dabar rūpi. Tai jeigu turit info kažkokios, tai drąsiai rašykit, tikrai perskaitysiu. Ačiū, einu ilsėtis, gerų žirgų. Žirgai gal ateis naktį. Beje, šią naktą atėjo žirgai ir mane net prižadino. Miegu ir girdžiu, kramsnoja kažkas aplinkui. Net... Jau tik girdi, kaip tarp dantų ta žolė taip traška. Galvoju, okei, bus arba karvės, arba arkliai. Žirgai. Dar lauki ir buvo apšviesta ta visa aikštelė. Tas jachtklubas, kur aš nakvojau. Ir taip grinai eina šešėlis, taip priejo prie pat arklys prie mano palapinės. Vis apsišvietė galva. Atėjo naktį, žodžiu, pakramsnot žolytės aplink mane. Nu, gal ir šią naktą ateiti. Tai jo, einu ilsėtis, gerams vakaro, susimatysime rytoj. Čiau.